remain standing for the national anthem of Spain, España Ulusal Marcha. Ispanijos vėliavos, kur plevėsuoja taip pat ir Lietuvos trispalvės, kur skamba Lietuvos būgnai, nors dėl jų šiandieną buvo iškilę truputėlį problemų. Jūs matote ten tą žalią liniją, tai yra didžiausia Lietuvos rinktinės sirgalių koncentracija už vieno iš krepšių, tačiau žaliosios spalvos šiandien yra žymiai daugiau negu raudonos. Lietuva, Ispanija, tokios yra šį vakarą rungtynės, jūs puikiai žinote, jūs jų laukite ir jūs jų sulaukite. Na, tie, kas tik į prietarys šiandien pasigrėbė skaičių 3, tai yra trečiosios rungtynės šiame pasaulio krepšinio čempionate, tai yra trečias pasaulio krepšinio čempionatas Lietuvos rinktiniai ir tai yra trečias kartas, kai Lietuvos komanda šią vasarą žaidžia su Ispanijos rinktinė. Pirmieji du kartai buvo nesėkmingi, Lietuvos rinktinė pralaimėjo 20 taškų skirtumų, tačiau progresas buvo matyti. Pirmose rungtynėse nebuvo jokių prošvaisčių, antrose rungtynėse Lietuvos komanda buvo netgi geresnė pirmajame kelinyje ir beveik geresnė per visą pirmoje rungtynių dalį. Klausimas tik tai dabar tas, ar Lietuvos komanda gali sužaisti ne vieną, ne du, ne tris, o keturis kelinius su Ispanais. Ir šiandien mes sužinosime atsakymą dėl to, kad Ispanijos rinktinė kol kas nėra ta, kuri laimėjo pasaulio krepšinio čempionatą, nėra ta Ferrari mašina, kuri sutraiškė visus savo varžovus praėjusiais metais Lenkijoje po to, kai įsibėgėjo. Ir prancūzai po pergalės prieš Ispaniją, vienas iš jų lyderių, Nikolas Batumas, sakė, jog esminis skirtumas tarp to, kas atsitiko 2009 metais ketvirtfinalyje ir tarp to, kas vyko čia Izmyro mieste, kai žaidė Prancūzija ir Ispanija, yra labai paprastas faktorius. Mes jų tiesiog nebebijom ir belieka tik tikėtis, kad Lietuvos komanda taip pat susikaupusi sugebės sužaisti, net negalvodama, kad šiandien kažkokie favoritai yra priešingoje barikadų pusėje. Na ir Kęstutis Kemzūra taip pat užsikabino už skaičius 3, sakydamas, kad yra trys dalykai, kuriuos šiandien reikia padaryti idealiai. Tai yra neleisti ispanams rinkti greitų taškų, stabdyti jų greitas atakas ir sėkmingai kovoti dėl atšokusių kamuolių. Šiaip tarp kitko, žiūrint į pirmuosius du mačius, ne tik Lietuvos komanda turėjo problemų dėl atšokusių kamuolių, ispanai jų nusiimdavo dar mažiau negu lietuviai. Lietuviai prašiau metą tritaškius ir abi komandos prastai, kol kas per pirmasis dviejas rungtynes šiame pasaulio krepšinio čempionate prastai metė baudų metimus, bet tai buvo prieš tai, tai buvo jau anksčiau, o dabar prasideda naujas rungtynės ir viskas prasideda nuo to, jog Lietuvos komanda atsikovojo kamuolį. Linas Kleiza. Jo metimas per du Ispanijos rinktinės krepšininkus, Robertas Javtokas aikštelėje su kamuoliu, lieka viena sekundė, meta Mantas Kalnietis, netaiklus metimas ir Lietuvos rinktiniai teks sugrįžti į gynybą. Taigi, Lietuvos rinktinės startinis penketas, Mantas Kalnietis, Martynas Gecevičius, Simas Jasaitis, Linas Kleiza ir Robertas Javtokas. Ispanijos komandos atakoms vadovauja Rikis Rubio, Juanas Carlosas Navarro taip pat aikštelėje, Rudy Fernandesas, Jorge Garbajosa ir Markas Gasolis. Na, tai yra smogiamoji Ispanijos rinktinės jėga ir būtent su ja dažniausiai ir reikia galinėtis visiems varžovams, būtent su ja reikia galinėtis Lietuvos komandai ir reikėtų pamėginti atsilaikyti prieš tą startinį penketą dėl to, kad dabar Ispanijos rinktinėje kartas nuo karto žaidimas subanguoja tada, kai pasipila keitimai. Navarro, Gasolis, Rudis Fernandesas, Felipe Reisas, Garbajosa, Rubio žaidžia taip kaip visada. Tačiau po to jau kaip ir nebėra tokių solidžių pamainų, nėra
Pau Gasolio, nėra Jose Manuelio Calderono, nėra galų gale kadaise šios komandos žaidimą cementavusio kapitono Carloso Chimenez. Dėl to su Ispanijos rinktinė reikia žaisti kantriai, reikia žaisti kovingai ir iki galo. Rudy Fernandesas atidaro šios dienos rungtynių sąskaitą Ispanijos komandai, Lietuvos rinktiniai. Kol kas ispanų gynybos pralaužti nepavyksta. Ispanijos rinktinės agresyvus žaidimas gynyboje yra žinoma šios komandos vizitinė kortelė. Ir čia Simas Jasaitis, netklus ir jo metimas. Kol kas Lietuvos rinktiniai niekaip nepavyksta pelnyti pirmųjų taškų šios dienos rungtynėse. Rikis Rubio padėjo Robertas Jeptokas Mantui Kalniečiui. Jorge Garbajosa nepataiko iš trijų taškų zonos. Ispanai taip pat per tas dvi minutės kol kas yra pelnę tik tai du taškus. Taigi visas dėmesys ir susikaupimas darbo gynyboje. Simas Jasaitis, Linas Kleiza, Martynas Gecevičius. Daug varžovų ten ir labai sudėtinga situacija Martyno Gecevičiaus metimui. Kol kas neina pralaužti Ispanijos rinktinės gynybos. Markas Gasolis, Robertas Jeptokas, žinoma, žaidžia, turėdamas problemų su savo dešinė koja, užminta galinė linija, kamuolys atitenka Lietuvos komandai, tačiau žaidžia nuo pat pirmosios rungtynių minutės, jam, žinoma, teko gauti ir vaistų porciją, tačiau, kaip sakė pats Robertas Jeptokas, vaistai negali sunaikinti viso skausmo dėl to, kad tokiu atveju koja apskritai bus nejaučiama ir taip. Roberto Jeptoko žodžiais galima koją tiesiog pamesti. Na, bet be Roberto Jeptoko sudėtinga būtų galinėti su Ispanijos rinktinės priekinė linija. Robertas Jeptokas ima kamuolį po varžovo krepšį po netaiklaus Lino Kleizos metimo ir Simas Jasaitis pagaliau pelno pirmosius taškus Lietuvos komandai. Lygų 2-2, sužaidus 2 minutės ir 45 sekundės. Na, toks netikėtai, nerezultatyvus šio mačio startas, nors vėlgi šiame čempionate, kas galėjo pagalvoti. Pavyzdžiui, Prancūzijos gynyba Ispanijos puolimą paliko tik tai su 66 taškais per rungtynes. Na, tiesa, prieš Naująją Zelandiją Ispanijos puolimas atsigavo 101-84, bet ir Naujosios Zelandijos krepšininkai kovojo tose rungtynėse iki galo ir nebuvo kalbos ir nebuvo tokio vaizdo ir jausmo, kad Ispanai triuškintų Naujosios Zelandijos komandą, kuri tarp kitko šiandien iškovojo užtikrintą pergalę prieš Libano ekipą. Tai suteikia vilčių Naujosios Zelandijos ekipai pakovoti dėl patekimo į aštuntfinalį, o kanadiečiai vėl paskutinėmis rungtynių minutėmis pralaimėjo prancūzams. Na, tiesiog gaila, Kanados rinktinės jį paskutinėmis minutėmis pralaimėjo Libanui, paskutinėmis sekundėmis pralaimėjo Lietuvai, dabar paskutinėmis sekundėmis pralaimėjo ir prancūzams netaiklus. Marko Gasolio metimas. Ir nepaisant netgi to pralaimėjimo, kanadiečiai vis dėlto turės šansą. Jiems lemiamas mačas bus prieš Naująją Zelandiją, bet šiandien vėl buvo galima įsitikinti, jog kiekvienas mačas yra nauja istorija. Tarsi galima buvo galvoti puikos perdavimas Roberto Jeptokui. Mantas Kalnietis padeda kamuolį kaip ant lėkštutės ir rezultatas lygus. 4-4 sužaidus 4 minutes. Per minutę po vieną tašką maždaug renka kol kas komandos. Garbajosa nesuspėja prišokti prie Jolinos Kleiza, tačiau nepataiko. Jorge Garbajosa atkovojo kamuolį. Robertas Jeptokas, Mantas Kalnietis greitai, labai greitai pranerė prostovinti. Tarsi treniruočių stulpą. Rikį Rubio ir po Manto Kalniečio reido į varžovų baudos aikštelę. Lietuvos komanda išsiveržė į priekį 6-4. Startas yra labai svarbus dėl to, kad ispanai mėgsta pabėgti pačioje rungtynių pradžioje, mėgsta nokautuoti savo varžovus, o po to pradėti smagintis žaidimu, nesijaudinant ir nesižvalgant į švieslentę. Toks yra jų tas idealus scenarijus, tačiau galima žaisti ir ne pagal varžovų scenarijų, labai sudėtinga metimo pataiko. Juanas Carlosas Navarro, Rikis Rubio, tai yra, atsiprašau, Rudy Fernandesas iškėlęs ranką, rodo, jog užsigavo ir gal net negali tęsti rungtynių. Na, kalbama, kad po susidūrimo su Mikeliu Želabaliu skausmus kaklo srityje jaučia Rikis Rubio, nors vėlgi tose rungtynėse su prancūzais, ispanai, rungtynės vyko taškas į tašką, pirmiausia prarado savitvardą ir prarado nervinę pusiausvyrą, niekas jų nepalaikė, taip kaip draugiškų mačio ciklę, kurį visą jie praleido savo arenose. Ir
Rikis Rubio gulėjo taip kaip futbolininkas, simuliuodamas pražangą, ginčiai susirūktinio arbitrai Ispanas Karlosas Navarro. Ginčiai buvo tokie, kad visos tribūnos, išskyrus žinoma Ispanijos rinktinės gerbėjus, išvilpė ir Navarro, ir Rikį Rubio, ir Rudy Fernandesui, kuris galiausiai buvo nubaustas techninė pražanga, ir ta techninė pražanga atėmė iš varžovų, tai yra iš Ispanų, galimybę dar pasigalinėti dėl pergalės paskutinėmis to rungtynių sekundėmis. Taigi psichologinė pusiausvyra kol kas ne pati geriausia Ispanijos rinktinės pusėje, tačiau jų gynyba, reikia pripažinti, kol kas yra labai sunkiai įkandama Lietuvos rinktinė ir dabar nepavyko sėkmingai tiesiog išsimesti kamuolio iš užgalinės linijos. Navarro, Garbajosa, šį kartą suspėja prie jo prišokti Linas Kleiza, tačiau Garbajosa pataiko iš toli ir didina Ispanijos rinktinės pranašumą iki 3.96, sužaidus 5,5 minutės. Martynas Gecevičius labai reikia, jog Martynas prabiltų taikliais metimais, šį kartą užmindamas tritaškio liniją, peržengdamas ją metą, tačiau svarbiausia, jog pataiko Martynas Gecevičius ir tai yra pirmasis jo metimas šiandien, 9-8, Rikis Rubio. Šiame čempionate pelno 7 taškus, atlieka po 7 rezultatinius perdavimus. Tačiau vėlgi, kol kas į tos statistinius rodiklius žvalgytis ir labai rimtai juos vertinti galbūt ir nereikėtų, nes sužaistos tik tai dvejos rungtynės. Vienos Ispanams buvo sunkios, kitos buvo lengvesnės. Mantas Kalnietis sustoja. Ir galima žaisti toliau. Šios dienos rungtynėms teisėjauja Luigi Slamonika, Milivoja Jokčičius iš Serbijos, pirmasis iš Italijos, Robertas Javtokas. Ir gavo per veidą Lietuvos rinktinės kapitonas, prieš jų gatvėjų ko gero būtų sužaidęs agresyviau ir galingiau čia baudos aikštelėje. Ir taip pat Antonis Jordanas, rungtynių arbitras iš Ispanijos, kuris teisėjavo ir pirmoms Lietuvos rinktinės rungtynėms. Štai čia pataikė Rikis Rubio per veidą Roberto Javtokui. Ir du Roberto Javtoko baudos metimai. Pirmasis skrieja pro šalį. Antrąjį pataiko Robertas Javtokas ir išlygina šios dienos rungtynių rezultatą, tuo pačiu atsisėsdamas ant suolo Lietuvos rungtynės gretose. Pirmą kartą šios dienos rungtynėse pasirodo ne Paulius Jankūnas, pasirodo Tadas Klimavičius. Jis sėkmingai įsijungė rungtynėse su Kanados komanda. Paulius Jankūnas tada atletiškos varžovų gynybos gniaužtose truputėlį paskendo ir šiandieną dabar Tadas Klimavičius pirmasis keičia Roberto Javtoką ir Tado Klimavičius užduotis tikrai yra nelengva. Markas Gasolis, Jorge Garbajosa gauna kamuolį atgal ir tai